Jeigu laimi, tai reiškia, pavyko. Visų pirma, noriu padėkoti vyram, didžiausiu savo vyrais, kad parodė charakterį. Mes buvom kaip ir priekį daug bedėm, paskui biški jie prisivijo mumis, persverė vienu momentu, bet vyrai sugrįžo į kovą. Tai va, ačiū vyram už gerą kovą, už gerai atliktą darbą. Gal pirma pusė, pirmas kelnys buvo idealus, antras kelnys būčiau, sakyčiau, taip išskirsiu prastas gynyboje. Ir trečias, ketvirtas vėl geri keliniai, ypač brandžiai sužaidė vyrai galą, taip kad džiaugiuosi už juos, džiaugiuosi už komandą ir džiaugiuosi už visus Šiaulius. Kokie pagrindiniai dalykai nulėmė pergalę? Šaltas protas šiandien. Tikrai sužaidė gynyboje taip, kaip susitarė buvo antroji pusėje. Aišku, neįmanoma susiginti 0-0. Čia yra krepšinis. Bet šiaip maksimaliai padarė tikrai taip, kaip susitarė. Polime ir, galim sakyti, vykdė tai, ką susitarė, taip kad vis dėlto sutikim, kad ne treneri žaidžia tai žaidėjai. Ir jeigu jie žaidžia plas, tai komanda pralošė. Ir gal blogai treneris, bet šiaip jie yra svarbiausia aikštelė, žaidėjai, ne treneri, o žaidėjai. Jeigu jie gerai savo darbą padaro, būna pergalė. Taip kad ačiū jiem už gerą atliktą darbą. Už emocijas geras, tikrai jie žaidė emocing, visi nuotaikai, suolas gerai dirba. Tai va, sveikinu jiem. Dar džiaugiatės pergalę ar jau žvelgiate rungtynes su Nevėžiu? Tai dabar pasidžiaugsiu dar 10 minučių ir pradėsiu ruoštis Nevėžiui.